Nu špilėkas viršoj! Čia šis pilietis bėga. Aš prisiduodu. Šaunuolis. Ne, ne tą paspaudžiau. Pas mane vienas pilietis į mašiną atsisėdo dabar. Sveiki, draugeliai, galvoja Daniečia, kaip Virgis dabar kalbu, tai jau bus Virgio epizodas. Ir teisingai galvoja, nes Virgio ir bus, tai čia pastriminom vieną vakarą ir galvoju, ar tai pastriminsime, gausis koks epizodas. Gausi ir manau gausi tikrai jokingas, Virgis ir spruko, ir buvo pagautas. Ai, gal ne, kebrytė, gal nespoilinsiu. O paspoilinsiu vieną dalyką, kad Eneba šiek tiek atsinaujino, iešku ūkininkų, ūkininkas ieško žmonos. Ai ne, ūkis šeimininko, ne taip pasakiau. Džodžiu, farming simuliatorių, buvo pasipaustinęs istoriją Enebos, tai tikrai kebrytės nemažai atrašė, kad žaidžia šitos gėjimus, farm simulatina in real life, žinoma, FIFA 23, kuponai, žaidimai iki 10 eurų, Spider-Man akcija ir vienas naujas skanus dalykas, ką aš pats pastebėjau, prisijungiu, sako, gauk 10 eurų. What? Galvoju, paspaudžiu ir parašyta. Eneba turgelyje gauk 10 už kiekvieną pakviestą draugą. Tai dabar jūs galite kviesti savo draugus ir užsidirbti pinigų. Kai susikursit savo paskyrą, blam blam blam, buvo, aš jau turiu visai gerų review atsiliepimų. Nes pardavinėjau daiktus per Eneba. Čia, štai, linką. Nusikopijuojate viską, siunčiate tą linką draugams. Jie prisiregistruoja, jūs jiems galite pasakyti, kad jeigu kažką parduosit, jie gaus 5 eurus dovanų. O jeigu jie ką nors parduos Enebos turgelyje, tai jūs gausite už tai 10 eurų. 10 draugų 100 eurų, žodžiu. Patys paskaičiuokit. Lekim į epizodą. Visus linkus, įskaitant ir mano linką, kurį aš rekomenduoju jums pardavinėti, tai gausit 5 eurus. Pasispauskit linką ir gausit ir žinot. Ir pardavinėkit, ir jeigu dar nieko nepardavėte nebūtų, tai pardavinėkit ir dar kartą pardavinėkit, pardavinėkit, pardavinėkit ir pardavinėkit, pardavinėkit. Linkas video aprašyme, o dabar lekim į epizodą. Tu žinai tokią dainą? Velniškas greitis, velniškas greitis, velniškas greitis, velniškas greitis, ne tu, palauk, leisk, aš leisk padainuosiu. Velniškas greitis, velniškas greitis, velniškas greitis. Lip laukan, prastai dainuoji tu čia, arba nedainuok ir važiuojam toliau, arba tu... Svalačius. O man jis išrašys sąskaitą ir aš techniškai pabėgau nuo jo. Kokie šansai, kad aš galiu nupiklokinti valtį? Nupiklokinom. Da plauksiu aš iki miesto, kaip sukūrų reikalai, pusė bako. Svarbiausia mums išplaukti į jūrą, o tada mes jau iki miesto dasigausim. Džiūrė, kūro dar normaliai, pusė bako. Vieni rašė, kad sutinka išsinuomoti 15 minučių už 2 PM, kitas rašo valandai nori, sakiau valandai už 800, sakė sutinka, sakė ir daugiau primes, jeigu gėrimų būtų. Ir sutarėm susitikti A prieplaukai, tai dabar plaukiu į A prieplauką ir bandysiu išnuomoti valtį jiems. Kažką vėl patvytino. Sako, mes jau vietoje duosim daugiau, mes su senioku duosim daugiau, sako. Jau jie konkuruoja, dviesi skirtingi, kas duos daugiau. Mes, kur rašėm pagal skelbimą valandai pasiimt su gėrimais. Kažką p***t protą? Jūsų policijos mašiną atvažiavot? Tai ne mes su policijos mašina. Ten taksi atvažiavo su policijos mašina, kur tas senolis, su zilu kur stovi. Ne, ne, ne. Tu nuplauk už kampo, pasižiūrėk ten prie zilam, policijos mašina. Nu, palauk. A čia jūs norėjot numoti skaterį? O čia tu gaidi, atiduok pinigus, va, ko tu pliaukė? Tai aš tavęs apgauti nenorėjau, abuliau, abuliau. Bet tu apgavai mane. Tai tu man sakėjai išliptų, nesakėjai susimokėti. Aš sakiau, nustok dainuot, o neišlipti. Aš daugiau moku su senioku. Kiek, sakykit, kiek jūs duodat, kas kiek duoda? Seniok kiek mokam. Abliuli. Mes nuomojam pirmį, užsiemėm vietą, mokam daugiau. Ne, šitas senėlis užsiemė pirmas, jūsų policijos mašinė atvažiavot, aš mačiau. Nu ne, mes... Abuliai, kiek aš tau už tą mašiną reikia man sumokėti? Nu, 85, netavėžė iki galvo. Kiek duodate jūs už valandą, ar už kiek norit? Palau, ateina mano kolega. Žiūrėkite, žmogau, su valtėm. O aš tu, bl***, Cargiai, neplauk prie moriklio. Už rankos jim. Abdula, trauk, p***a, senį. Laikau aš tave, laikau. Šlauki valdį, senį. Klip, klip, klip. Sėskit į valdį, seniukai. Privažiuok arčiau, kiek kurą per tolį esi. Nu tai šau, prisitrauk. O? A, na, pasakau. Kieno valtis? Tai mano. Tavo. Abedulis.
Priplauk seniau, ką tik kurva. Matai, labai tu mane mandagiai padarėjai, kad pabėgai tik tai. Seniau! Čia, laikyk apdulį, šitai tavo pinigai gali plaukti, nebenervuok manęs. Aš žinau, kad galiu aš palikti savo zilo, aš neplauksiu, man reikia zilą kažkaip ištumti. Mėšlungis! Jeigu mokėsi papildomai, įstumsiu tą zilą, lauk. Įjūk laisvą, ištumsiu aš iš vandens. Važiuok, seniau! Oi, ble, dabar tai jau kone. O dabar mumis. Ble, mūsų valgis. Dabar aš tave stumsiu jau. Palauk, ko tu lendi į mano mašiną? Ateik čia. Atiduok mano mašiną greitai. Gyvulito. Pagausiu. Kažkas čia negerai. Užuodžiu klastą, kodėl jis dokumentų prašė. Policijos mašina! Na, lįsk iš tų krūmų. Alio, sakau, lįsk iš krūmų. Nes ten nėra mane. Kaip tai nėra tavęs? A, lįsk iš krūmų. Tai nėra mane. Lįsk iš krūmų. Nelip treksiu! Ai, kur... Nukrito žmogus! Nukrito žmogus! Lip, klip, klip, viršu! Kas čia, kas čia daras? Užpiliukas viršui! Iš vietos, stojat! Užpiliukas viršui! Čia šitas pilietis bėga. Aš prisiduodu. Šaunuolis. Ne tą paspaudžiau! Pas mane vienas pilietis į mašiną atsisėdo dabar. Aš nieko nepadariau, aš pats atžiūrėjau atsėdą. Klausyk, išlip biškį trumpam. Kodėl? Lip, plauk, dabar rankytės. O tai ką aš padariau? Tai nieko, tai o ką, o normalu atrodo įbėgti policijos mašiną ir šaukti, aš pat prisiduodu. Apsitikrinam, vienas iš kolegų, kažkuris patikrinkit asmenį. Galiu pačiupyt aš. Žiūrėk, kol kas paimk iš jo daiktus. Kol kas paimk daiktus, nes žmogus kažkaip neadekvačiai čia elgiasi, pats mašiną atsisėdo, prisiduodu, sako. Nu, kad aš ten buvo, mane apgavo, vėlėlis iki pakeis. Kišo. Jo dokumentą patikrinkit, pažiūrėkite, jis turi registruotą valtį ant savo vardą. Ponas, kokie valtį? Tai šefe, po telefoną ir viskas ramiai. Šitas melagis, tas kur atėjo su juodu yra melagis. Pats įbėgo, mes atvažiavom į tavo panikos tą iškvietimą. Pats privažiavom, pats atsisėdo į galą, sako, aš prisiduodu. Nes aš bijojau, kad jis muš mane. Tu beproti, tu man įsitokit renkė, aš nukritau, tu pasižiūrėjau. O ką žinau, kas tu toks, aš ką žinau, tu mane gaudėjai. Taigi parašyta ant lemenės, policija. Kur nebrašyta? Aš buvau be lemenės. Nu va, sakau, iš kur mes žinot, kad jis policininkas? Tai gerai, bet dabar dėl reikimų. Aš bėjau, jis mane gaudo, šaudo su kažkokiu pagaliu įsitraukęs. Nusiramink. Gyniausi, trenkiau, pripažįstu. Nusiramink, dabar paklausyk. Man reikės tavo dokumentų pasižiūrėti, ar ta valtis apskritai yra registruota. Kokia valtis? Su kuria buvai atplaukiai. Niekus neplaukiau. Žiūrėk, aš nuotrauką turiu. Sėdi už vairo. Parodyk. Aš, kaip sakant, aš turiu. Parodyk. Viršininkė, dar reikalingi mes čia visi? Ne, galit važiuoti. Va, jūs viršininkė. Prašau, to. Ką čia rodai? Tu valtį sėdi, tik tiek, kad ten su akiniais buvai. Iš kur? Aš pametėjau. Pas mane buvo tokia situacija. Ne, čia kažkoks kitas asmuo su akiniais. Kas tu, ne, tu taip. O kiek, gerai, ko, už valtį kiek? Kas kiek už valtį? Eina, pinigai. Jinai buvo, padurėvo, ten ne mano. Nu tai va, jau va, pradeda, matai, pradeda. Tai man atrodo, jis turi nusipirkti valtį, kaip aiškina. Kokia nusipirkti valtį, jis nuvarė valtį. Aš nemoku nuvaryti valties. Tai iš kur tu atplaukiai? Iš jūros. Nu. Ei, traukite. Pasakykit, aš tam seniui dūdą užmėsiu, jeigu jis dar kartą kaltins mane už nieką. Tu dar p***a protas senis kažkoks. Pasakykit tam seniui, kada čia jam va, tegu atvažiuoja. Seni, nuokruša. Pabūk tu biškai. Seni, nuokruša tu. Nešūkaukit, ponas. Tu, atvažiuok, nu.
tu drąsuolis. Nu tai kad kaltina mane nebūtais dalykais. Nieko iš vis gyvenime nepadaręs nusikaltimo, net šuniuko nuskriaudęs nesu. Ka... Tai nesinervuokit tada. Tai ko tu nervuojas? Ko tu nervuojas? Aš tai nesinervuoju. Ateikit su manim, ateikit su manim. Sėsk į mašiną. Kur, sėsk į galą? Į galą. Sėsk. Nu užrakinai, sėsk, neina, lipti. Tu veži jį. Tai tu užrakinai tą mašiną jaučiu. Aš galiu taksiju. Kas užrakinai? Paim taksiju. O, tazerį panaudosiu. Pica, na. Gaudom. Ramos. Ko tu čia šaudai, bl***? Net nepataikai, na. Aš jau nebegiuosiu. Užteks vienos ar antrą porciją? P***teik! Dar bėgsi. Va čia va, prieinam prie sienos. P***čiau vieną, bl***, nebūtų tavo draugų, na. P***čiau dar vieną, nebūtų daugiau pareigūnų. Gaindys. Davai, praeik, už pareigūną žaidinėjimą iš naktazerį dar vieną prasileisi. Nu kada teisybės sakymas į žaidinėjimą? Juk gaidė vienas, tu tik panašus. Gerai, šildaminiai, veškit. Esat surakintas už taisyklių pažeidimą, viešosios tvarkos trikdymą, pareigūnų žaidinėjimą, vengimą nuo policijos, atsakomybės vengimą. Ką tai nevogiam? Tai šitą dar ir išsiaiškinsim. Tu pasako, kažkur tu tazerį gavai. Pū, ne tazerį. Dalį tazerį man nori pripaišyti viską. Nematurėjau nei tazerio, nei valties, nieko. Valtį tu turėjai. Ai, nu, buvau prūdė. Nešauk mašino, girdim ir taip. Eik, nakui. Pasuk čia aikštelę, Alvydai. Jūs ne policininkai esat, apsišaukėliai kažkokį, kur mane atvežė čia? Kiek pinigų turi? Tai turės savo uždirbtus krovinus pinigus, kelis tūkstančius. Tuoj palauk, pažiūrėsiu, kiek čia kišenės te pasi... Kiek tu galvoji tavo dabar laisvę vert? Kiek čia jisai turi? 3,105 matau. Bet čia mano paskutiniai. Tai žinai, gali rinktis arba nei tu, nei grįna oro, arba tik nei tu, bet grįnas oras. O tai ką man tada, kaip man gyventi? Paskaičiuokim, pažiūrėkim, kas jam čia dabar būtų. Jeigu sėdam 6200 ir 105 paras. Mes mumis ir prastai su pinigais, tai jeigu neduot valstybę, mes užsidirbsim patys. Tai sakyk, kiek galvoji, kiek gali tu dabar, sakant, kad ne į valdžios budžetą kristų, o mums dabar įkristų. Kiek ten, 3000 turi. Nu, aš ten smulkis galim palikti. Neteisingas atsakymas. Tai na, suodink. 2000, abiem po 1000 mes pasidalinam ir tu... 2,5, sakiau, 1000 išeinu, matė, ką biškį nesimokėjai. Aš siūlau tiesiog pasimti 3, kaip mes norim, ir jį vis tiek nuveš pasodin, man geriau skamba. Ne, tada gal nelabai gerai baigti. Nu, kas ką pasakys? Gal pradėti paskui šnekėti. Galim padaryti, kad jis nešnekėtų. Nu, užteka jau tu, kad tuos du paskandinom, gana. Rinkis. 3 ar nieko ir vis tiek sės. Nu, gerai. Nu ir visk. Dar parūkysim iš mūsų. Nerūkau aš. Gerai, žiūrėk, paėm už tavo pinigus, padedam bagažinius. O bent pavėšėt kur nors? Bėgsi, pėšės, kokį vėšim. Aš atvažiuoju, slėp pinigus! Kurva, kur jie čia važinėjęs? P***am greičiau iš čia laukan. Atrakius. Emk ranką, raktą, davai. Bėg. Ačiū vyrai, aš nieko nemačiau. Ei, palauk, tai pinigų nepa. O galėjo geriau tikėtis. Visos mano 3 štukės tebėra. Jie patys pasakė. Tai aš prapacau tik telefą ir kelis burgerius ir tą visraktį užšimtau. SDRP serveryje officially 1-0. Telefą turim. Sveiki. Zdarova. Pavešė? Nuvešk, netrakė. Jezuk. Kas daras, kur laikiam? Palauk, nebuntavok, bl***. Kas daras, kur važiuosim? Ką? Jezuk, ants man. Kur važiuosma? Važiuosma katron vietan. Tai, čia tu priekį sėdi, svulačiau. Kaip tu, bl***, svulačiom vadini? Ne tave vairuotų jau. Ta, tu esi... Čia mano draugus, kolega, kų tu šneik... Aš kas? Va dabar jau... Napik, bl***. Ai, na nakui, šoka, bl***. Ai, tu, bl***. Ką gaudik? Ką aš padariau? Užkesa, bl***, nevažiuoja, na. Va, čia suka, kraitė, aš tau sakau.
Gerai, dabar taip, kas čia daras? Palauk, palauk, zink, a tu, mano taksai pysni. Taksistai, taksistai, šitie yra svoločiai pareigūnai, jūs jais nepasitikėkit. Aš jam pažįstu, kiek metų, ku tu šneki dabar. Sudėk rankas už nugaros. Ei, jūs p***ai, nakui jėkit. Nu, ko tu šneki, nu? Sudėsi rankas už nugaros. Nežydinėk. Gerai, sudėjo. Nu, dabar po vieną, kas čia įvyko su to taksai? Kas įvyko, aš galiu papasakot, kaip man šiandien direktorius duoda zvonuką, ane? Saka, kažkoks už žalis keuterį, važiavo su manim, jo. Sako, išlipa iššoka išvažiuojančias mašinas, nesumokėjus pinigų nieko. Tad tu sakė, nuvažiavo, šiaip netaip atsikavoja savo pinigus. Dabar šitos pilietis, aš taksi vairuotojus, va šitos. Šitos pilietis vos atsisėda mašiną, sakau, zainka biškį pabuntavoja. Sakau, kur važiuosma? A ans, ne kur važiuosma, a saka, ant zainkas kažko. A zainka, a ką aš už zainką ne? Pradėjo šumit ant visas vietą, ant visos mašinas šumit pradėjo apie zainką. Tai gerai, mes turim šiaip nebaitų reikalų, tai mes jį pasiemam tada su savim. Pareigūnai, važiuojam, Jezuka. Važiuojam, tai važiuojam, bet susbėsinau, čia kažkokie pridėlai vyksta. Šitą pareigūnai, a tai Zainka sako, jis pergyveno, sako, mum paskui jums važiuota viskas iš mūsų. Tai, Zainka, tu sako, važiuokit, pareikim. Laisvi, pirmu rozu turbūt. Gerą vakarą. Čia, mes kur nors, kur atakiau. Nu tai ką, pasisekė prieš tai pabėgti pilnom kišenėm? Tai kad aš nesupratau, žinai, jūs tokiai bėg pabėgau, tai po to žiūriu, yra. O tai nemanai, kad skolas gražinti reikėtų? Lėp klaukant. Davai, dėkam bagažinės kas mūsų. Tai atrakink rankas. Aba, davai, 3 tūkstančiai. Nebeturiu aš tiek. Kas nebet, kiek dar turi? Kur padėjai? Išleidau biški. Kiek rodė, kiek turi? Turi 2900. 2,5, davai greitai, dėdė, viskas skirstamas, nebenoriu aš tos matyti. Va, prašau, paėmėsim šituos. Gali pavežti iki ligoninės? Labai skaudo kūje. Sės, jeigu nori tą ligoninę iš galo, kur nors pavežti. Swipe. Žodžiu, man atrodo, mes tada čia ir užbaikime šitą roleplay streamą, šitą roleplay epizodą. Just picked up some bands, come again. They do what I do, I'm like Simon says. Yeah, I'm the running man, rapping rubber bands.